nusipirkau šiandien 4 F parduotuvę. Girdėjau, kad čia yra labai gražių sportinių ir laisvalaikio drabužių. Eime pasižiūrėti, kas gero. Šitas gražus. Tokia šita miela spalva. Vyrų skyriui galima rasti žiauriai cool dalykų. Bet prie šitų šortų man reikia dabar susirasti viršų. Žinau, kaip man įsirinkt dabar dalykų. Gerai, man reikia jau šiek tiek pagalbytės. Bet jie iš tikrųjų gerai atrodo. Oi, kokios sportininkės.